Kokie turėtų būti diskalkulijos integracijos metodai? Kaip užtikrinti įtrauktį? Diskalkulijos integracijos metodai dar vadinami įtraukiuoju ugdymu, skirti užtikrinti, kad mokiniai turintys šį mokymosi sutrikimą galėtų sėkmingai mokytis kartu su savo bendraamžiais. Šių metodų esmė pritaikyti ugdymo aplinką ir strategijas, kad mokiniams būtų sudarytos vienodos galimybės mokytis ir tobulėti. Rekomendacijos integracijai ir įtraukčiai užtikrinti. Individualizuoti ugdymo planai. Kiekvienam mokiniui sudaromi pagal jo asmeninius poreikius ir stiprybės, diferencijuotos mokymo strategijos, mokymo metodų ir užduočių pritaikymas atsižvelgiant į skirtingus mokinių gebėjimus, technologijų taikymas, specialios edukacinės programos ir įrankiai padedantys mokiniam lengviau suprasti matematikos sąvokas. Pritaikymai užduotims. Suteikti papildomo laiko ar leisti atlikti užduotis mažesniais etapais. Mokytojų kompetencijų stiprinimas. Didinti mokytojų žinias apie diskalkuliją ir ugdymo metodikas. Bendraamžių palaikymas. Skatinti socialinį bendradarbiavimą ir tarpusavio supratimą klasėje. Šeimos įtraukimas. Užtikrinti, kad tėvai būtų aktyvūs ugdymo proceso dalyviai.